Labai diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai M. Ir jūs, ponė M, norite sužinoti, kaip jums seksis darbe. Klausėte taip pat dėl santykių. Užsiminate apie draugus ir apie planus dėl buto pirkimo. Visas tas situacijas ir klausimus, kurios jūs domina, pažiūrėsime taro kortomis. Taigi pradėsime nuo darbo klausimo. Jūs klausėte, ar jums likti dirbti toliau tame darbe, kuriame dabar esate, ar geriau reikėtų darbą pakeisti. Ir po to patikrinsiu du jūsų nurodytus variantus dėl naujo darbo, į kurią sritį jums būtų geriau arba kur jums būtų sėkmingiau. Taigi pradedame žiūrėti, jeigu jūs liktumėte tame darbe, kuriame esate dabar. Rodo konfliktinė situacija ir jinai tęstusi ilgokai. Jūs vis dėlto jaustumėtės panašiai kaip dabar su tam tikra įtampa šiame darbe. Praeityje gal ir buvo kažkokių tai džiugių akimirkų. Šiuo metu rodo konkurencija, kaip kokią, žinot, kaip konkurencinę kovą darbe. Lyg jūs ten rungtyniautumėt, norėtumėt įrodyti vieni kitiems. Atsakykime, lygiai verčiai darbuotojai, lyg norėtumėte įrodyti vieni kitiems, kuris esate šaunesnis ir pranašesnis. Ko jūs nematote? Kad jums reikėtų gintis, bet jūs apsigintumėt. Jeigu jūs liktumėte šiame darbe, jūs nuo įvairiausių situacijų, kurios nemalonios, ar konkurencingos, ar puolamosios, ar kritiškos kažkokios jūsų atžvilgių, jūs atsigintumėte nuo jų, sugebėtumėte tai atlaikyti. Dabar kortas aš žiūriu maždaug šiems metams, plius minus ilgiausias metų laikotarpis. Žiūrėkite, čia tokia ilgo laukimo korta ir jinai vat sako, kad jeigu jūs šiame darbe padarykitumėt savo vidinius kažkokius tai pasikeitimus ir jo lab, kad čia rodo, kad jūs galėtumėt apsiginti, jūs toliau galėtumėte kaip ir ramiai dirbti ir didelių problemų labai nepatirti ateityje. Tačiau rodomas, kad turi praeiti tam tikras laiko etapas, kol viskas susinormalizuotų labiau negu dabar yra. Kaip viskas būtų? Galėtumėt dirbti, kaip aš ir sakiau, darbinė korta. Kaip jūs pati save matytumėt tame darbe? Kaip ir matytumėte, kad galite dirbti, tačiau galimai jūs čia fantazuotumėt, kad norite daugiau, norite aukščiau, norite pasiekimų, norite įvertinimų, norite daugiau pinigų, norite dar kažko. Arba norit užbaigti, perėti kažkokį tai ar kitą sritį, ar kitą etapą, geresnį savo gyvenimo etapą. Kaip kiti matytų kolegos bendradarbiai, irgi matytų, kad jūs galite ir mokytis, ir meistriškumą kelti, ir tame darbe likti. Viltis ir baimės. Viltis, kad bus kažkas tai naujo, arba atsinaujins tame darbe, arba naujo darbo. Pas jūs vis tiek galvoje sėdėtų mintis, kad jums reikia naujo darbo. Gerai, kuom viskas baigtųsi. Būtų kažkokios tai likimo permainos, situacijos, kurios pakeistų situaciją jūsų dabartinėme darbe. Ar tai pasikeistų į gerą? Žinot, kažkoks tai kaip laisvas laikas, poilsis, etapas, gal jūs iš jo išeitumėt, gal jūs imtumėt nedarbingumą, gal jūs atitoltumėt, nes rodo kažkokį taip išvykimą, išvažiavimą ir ėmimą viską į savo rankas. Koks tada vis vien rezultatas? Geras. Žodžiu, aš nematau labai daug problemų šiame darbe.
Kame slypi problemos vis dėlto? Kame slypi problemos? Nes jums šiame darbe, kuriame dirbate, krenta gan geros kortos. Ir jos nepranašauja jokių blogų situacijų, katastrofiškų, kad čia jums būtinai reikia iš to darbo bėgti lauk. Gerai, kame yra esminė problema? Emocijose. Tai yra jūsų emocijos. Jeigu jūs pakeistumėt savo požiūrį, emocijas, labiau būtumėte tokia drasi, nusistačiusi, nelabai pergyventumėte, kas ką pasakė, kas ten, suprantate, kaip ten kas bendrauja. Bet viską jūs imate per emociją, o reikia praktiškiau, reikia logiškiau. Tada jūs galėtumėt kuo puikiausiai dirbti toliau šiame darbe. Kadangi jūs per daug imate per, kaip sako, į širdį, pergyvenate, emocionuojate, galvojate, pergalvojate, analizuojate. Jums per emocijas kerta ir atrodo, kad tas darbas pasidaro jau nemielas ir motivacijos nebėra. Taigi viskas yra susijęs su jūsų jausmais, kurie yra ne vietoje ir nelaiku. Taigi neturėtų jausmai dominuoti darbe. Jeigu jie nedominuotų jūsų, kuo puikiausia būtų padėtis ir šiame darbe, kuriame esate. Taigi aš nematau problemų, jeigu jūs liktumėte šiame darbe, tačiau reikėtų tvarkyti su emocijomis, kad jūs jaustumėtės puikiai. Dabar žiūriu situaciją, jeigu jūs išeitumėte kitą darbą. Dabar nežiūrim konkrečiai kokį, bet tiesiog. Bet kokiame kitame darbe, į kokį jūs papultumėte, kokia būtų situacija. Ir kaip jūs jaustumėtės? Irgi galėtumėt rodo, ar tai apmokymus, seminarus, kursus, ar tai jūs kažkas ten pamokintų dar, kad jūs galite. Gerai jaustumėtės, gerai. Jeigu įmanoma, galite ir saulėtą kortą rodo, arba čia jūsų ego, jūs pamatytų, arba rodo vasaros laikotarpį keisti per vasaros laikotarpį. Arba kažką naujo sužinosi, va čia tiesiog meistro korta. Gerai, visai gerai būtų ir keisti darbą prieš tai. Kolektyvas kitas, ką jūs suvoktumėt. Žiūrėkite dabar, jūs suvoktumėte, kad tame naujame darbe, ar tai jūs ne viskas jums irgi patiktų, arba ne visiems žmonėms patiktumėte jūs. Vėl gali atrodyti, kad kai kas yra ne taip, kaip jūs įsivaizdavote. Suprantate, yra posakis, kur eisi save rasi. Vėl emocinė korta. Jūs su savo emocijom pereisite į kitą vietą. Suprantate, kadangi mes pažiūrėjom dabartinio darbo priežastį, kad tai yra ne tiek žmonės, ne tiek situacijos, kiek jūsų emocijos, tai yra pirminis toks signalas jums, kad priežastis yra labiausia ir didžiausia priežastis, kuri trukdo jums susikaupti ir jaustis gerai darbe, yra jūsų emocijos. Naujame darbe jūs ateinat su tom pačiom emocijom, šiaip aplinka irgi viskas gerai, keisti galima, jūs džiaugsitės, tačiau ne viskom džiaugsitės. Dabar ko jūs nematote, kas bus naujam darbe, kažkokie susitarimai, žiūrėkime, ar jie geri, negeri tie susitarimai, ar tai slapti susitarimai, ar tai tokie, oi, žiūrim. Žinot, naujame darbe jūs irgi susidursite su tokiomis situacijomis, kurias intuityviai suprasite, bet viešai negalėsite pasakyti, ką jūs suprantate. Kitaip tariant, naujame darbe taip pat bus situacijų ir kitų žmonių motyvų slaptų, kurie deklaruos vieną, kad, pavyzdžiui, tai daro dėl vienokių priežasčių, o iš tikrųjų slėpsis visai kitos priežastys. Taigi kortos irgi sako, kad visokių niuansų, kurie jums nepatiks, bus ir naujame darbe. Tačiau čia neiškrito, čia tik viena korta, tokio didžiojo arkano paslaptis krenta neaiškumai. Toliau visi mažieji arkanai, kurie sako, irgi tokie kasdieniniai, visokie, suprantate, rutininiai dalykai, kurie irgi gali erzinti.
Taip, kas čia toliau? Vėl rodo mokslą, nauja organizacija, ryšio gaudimas arba naujas lygis. Jūs ir kitam darbe galite pasiekti naujo lygio. Jūs galite ir šiame darbe siekti kažko, jūs galite ir kitame apsimokti ir nuotoliniu būdu kažkokie tai kursai, seminarai gali būti naujame darbe. Kažkokias taip informacija kažkokia tai gaunama. Gerai, viskas eitųsi ir naujam darbe. Kaip jūs save matot naujam darbe? Kol kas jūs pati nelabai matot savęs naujam darbe. Jūs pergyvenat, bijot, nesat apsisprendusi. Kol kas vertinate. Klausimą jūs kortoms uždavėte, bet jūs neturite dar tokio visiško impulso imti ir keisti darbą. Tai jeigu norit, keiskit, nieko tokio. Jūs tik tiesiog susitvarkykit su savo mintim ir emocijom. Kaip kiti matys jūs pakeitus darbą. Viskas kaip ir gerai, stabiliai, viltis ir baimės kokios, pinigų gausit, viltis yra geros, uždirbsit, kom viskas baigsis. Žiūrėkit, viskas baigsis, kad jūs irgi naujam darbe būsite kaip tokiam, nei pirminė, gal kažkas tai nepatiks, irgi jausite sauką. Dabar pažiūrėkim, dėl ko. Ir vėl jausitės vieniša, vėl kažko ilgėsitės, vėl kažkas netiks, vėl jausitės kaip ir nesuprasti. Bus toks vėl bus pas jūs toks niuansas, kad vėl kažkokio tai šanso negavote, vėl perspektyvos norimas kitokios, vėl atrodys, kad kažkokie žmonės jums, va, du žmonės krenta, yra nesažiningi, vėl už nugaras jums kažką tai daro. Bet vėl jūs, suprantate, iš pradžio atrodo viskas gerai, jokių problemų. Po to jūs vėl grįžtate prie savo emocijų, kurios jums trukdys, ir jūs vėl mėginsite kaltę suversti kitiems žmonėms. Kad tai yra kalti kiti žmonės, kad jie jūsų nesupranta, kad jie yra galbūt ten melagiai, kad jie kažką slepia, iš tikrųjų slėps. Ir jūs mėginsite vėl koncentruotis į tai, kad tai yra ne jūsų kaltė, kad tai yra ne jūsų būsena, o čia vėlgi aplinkiniai kažką tai tokio daro. Taip pat kortas mato, kad vis dėlto jums, kad jūs jaustumėtės laiminga, bet to jūs ir klausėte dar tokio klausimo, kokios yra priežastys ir ką jums reikia daryti, kad jūs, na, kad viskas pasikeistų į gerą, kaip tai galima pakeisti. Kortas akcentuoja jau antrą išdėjimą kortų dėlioja ir kortas akcentuoja, kad pakeisti galite tik pirmiausia pakeitusi savo mąstymą ir pojūčius, emocijas. Jūs turite dirbti su savo vidiniu tuo aš. Gerai, žiūrėkime dabar, jeigu jau nutarsit keisti darbą, žiūrėkim, kur jums geriau sektųsi, nes jūs nurodėte arba kokybės koordinatorius, arba renginių organizatorius. Gerai, žiūrime, kokybės koordinatorius, jeigu jūs tokiame naujame darbe dirbtumėte, naujoje vietoje, tose pareigose, kokybės koordinatorius, kaip jums sektųsi. Būtume truputėlį kaip naujokas, ne viskas būtų aišku, nauja aplinka, nauji dalykai, nauji režimai, nauji dokumentai, nauji reikalai. Daug būtų informacijos, labai daug naujos informacijos naujoj vietoj. Pasiūlymas, galėtų būti pasiūlymas toks. Jūs pati suprantate, kad sugebėtumėte tai dirbti, o jūs nematytumėte. Žiūrėkit, nematytumėte, kad jums... Žiūrėkit, čia rodo kortą, kad gali pasikartoti kažkokios tai situacijos, kurios yra jau jums už nugaros. Kas buvo anksčiau? Bet yra korta, kad sužeistas karys aprišta galva. Vadinasi, už nugaros jam daug lazdų. Vadinasi, jūs patirties jau turite, bet jūs bijotumėte, kad tai gali vėl kažkas tai tokio pasikartoti. O jau žiūrėjau kortose. Kortos rodo, kad jūs nuo savęs niekur nedingsite ir jums reikia vėl su kolektyvu. Jūs vėl atrodo lyg už tvoros nuo kolektyvo, nuo kitų žmonių. Vėl gali prasidėti problemos
su kai kuriais bendradarbiais. Gerai, žiūrime čia. Ir gali norėtis netgi jums kažkur išeiti arba pereiti. Čia rodoma jūs. Kas čia yra? O, ir vėl. Atrodys jums, kad jūs ir vėl, nu, po kurio laiko, atrodo, padirbsite kažkurį tai laiką. Ir vėl atrodys, kad jūs norit kitaip, kad jūs norit kitur, kad yra žmonės, kurie ne taip padarė, ne taip pasakė, kaip jūs įsivaizdavote. Gerai, kaip jūs savi matote ten, kaip kiti, viltis ir baimės. Baimės vat, bus, kad jums vėl bus konkurencija, vėl jums reikės su kolegom konkuruoti. Kom viskas baigsis? Nu, nežinau, vėl jūs būsit kažkokiam tai pasirinkime, kad jums atrodys, kad galbūt jūs vėl norite po kurio laiko darbą keisti. Vėl jums gali kažkas tai netikti. Vėl jūs nenorėsite to ryšio ten gauti. Vėl jūs ieškosite kaip naujo šanso ateityje. Vėl jums atrodys, kad kažkas jums kiša koją. Tai va, atkreipiu dėmesį. Kad kur bedėčiau, labai panašios arba tos pačios atsiranda problemos. Dabar dar žiūriu, jūs klausite dėl renginių organizavimo. Žiūrime, kaip su renginių organizavimu būtų konfliktą rodo. Labai sunku būtų prisitaikyti, nes prisitaikymo čia rodo dar daugiau reikėtų, dar daugiau laviravimo būtų ir dar daugiau tokių įtemptų konfliktinių situacijų. Pasiūlymas irgi galėtų būti, kaip jūs save matote. Jums atrodo, kad ten ramu būtų ir smagu. Nors ir daug naštos, o ko jūs nematote? Nematote, kad vat, iš karto, sakau, pastebėjau, kad bus kažkokie, nu, žinot, kas skaudina širdį dėl ateities, informacija, kuri nemaloni. Čia jūs pati vėl noras lyg išeiti. Dėl emocijų. Ir iš karto mirties korta, o čia emocija. Vėl ta pati korta. Jūs save matote, nelabai matote. Jūs iš tikrųjų norite pakeisti, bet realiai savęs nematote, nei konkrečiai realiai nematot kitam darbe. Nes jums vėl išmaišius krenta va tokie kaip dobė kiti. Jūs ir baimės ir kaip viskas būtų. Suprantate, renginių organizatorium, bet kaip jūs įsivaizduojat, jeigu jūs ten dirbtumėt, kur jūs įsivaizduojat, jums realybėje, va tai realizuotųsi, ne daugiau 30-40%. Apie 70-60% galite nubraukti. Aš matau čia sudėtingiausią sferą. Čia būtų sudėtingiausia jums su emocijom, su žmonėm. Čia iš vis reikia tokios geležinės valios, va šitoj srityje. Ar jums pavyktų užsigrūdinti, ar jūs kažką tai gautumėte, pliusų kažkokių? Ir vėl jums atrodo, kad kažkas nesažiningai elgsis. Ir vėl atrodo, kad konkurencija. Ir vėl atrodytų, kad yra paslaptis, vėl atrodo, kad visi sukaukėmės. Nu, savotiškas spektaklis, viltis būtų, kad geriau viskas bus. Žodžiu, jums ir vėl gali pradėti atrodyti, kad kažkas netinka. Todėl aš rekomenduočiau arba likti šiame darbe, kuriame esate ir tvarkyti su emocijomis, arba geriau jau rinktis kokybės koordinatorės veiklą darbą kitoje vietoje. O su renginių organizatoriu lauktų jūsų daugiau iššūkių negu dabar arba negu kokybės koordinatorė dirba. Dabar pereinu prie jūsų klausimo dėl santykių. Klausėte, galbūt likimas numatė būti vienai. Nu, žinot, likimas nieko nenumato, mes patys susidėliojam savo likimą.
Kas čia dar gyvenimo gali pasikeisti gerą, kaip tai gali pakeisti. Aha, dėl santykių jūs klausėte, kaip dėl santykių. Dabar taip. Na gerai, jūs klausėte, ar likimas yra numatęs, kad jūs turite būti viena. Pirmiausia, kortos sako, orientuokitės į darbus ir pinigus. Įsimylėjimų bus, susirašymų yra, galimybių yra. Ne, jūs neliksit viena, jūs pirmiausia turite, va matant, imperatorienę su karūna. Arba čia dar yra kaip motina nešioja. Jūs turite galvoti apie savo motinystę, apie savo darbą ir pinigus. Apie valdymą, savo gyvenimo valdymą. Tik tada jūs galite, jeigu būsite gudresnės santykiuose, jums neužtenka gudrumo. Dabar kame? Kame yra problemos, kad jūs nesukūrėte santykių? Pažiūrėsim. Kame yra problemos? Pirmiausia, jūs nesidžiaugiate, bet kokiais santykiais jaučiatės labai labai vienišą, bet atsiskyrintis vienišius. Kaip jūs matote savo santykius? Kaip įsipareigojimus matote? Jūs norite prisirišimo prie žmogaus ir rimtų įsipareigojimų, norite šeimos pilna vertės, pusiausvyros, harmonijos, vaikų, visko. Žodžiu, tai yra iliuzija. Žodžiu, kaip jūs matote ir jūs desperatiškai to ieškote, trokštate, galvojate apie tai. Bet tai yra iliuzija. Tai yra iliuzija, ką jūs įsivaizduojate, taip nebus, bet gali būti visiškai kitaip. Jūs tą, ką esate sudėjusi į savo vizijas, viskas bus ne taip, vien todėl, kad tai yra fantazija tik tai. Dabar, ar yra šansas sutikti vyrukus romantiškiam santykiam? Žinoma, smagiam romantiškiam santykiam yra šansas sutikti. Kodėl jūs neužmezgate tų santykių? Todėl, kad jūs kažko tai laukite. Ko jūs laukite? Pagal žvaigždę vėl esat iliuzijose. Jūs laukiat kažkokio tai, aš nežinau, jūs turite kažkokią tai viziją, kad turiu eiti ir jį kažkaip tai sutikti, arba jis turi taip imti, nukristi iš dangaus ir atsirasti savaime jūsų gyvenime. Ar jisai taip pat savaime atsiras? Jisai savaime neatsiras, jį suprantate, paims tuoj kitos moteris iš šeimo. O ką jūs turite daryti? Jūs dėl to turite eiti, susipažinti, bendrauti socialiniuose tinkluose, eiti į begalę pasimatymų. Va, likimo ratas suka. Ir tada likimo ratas jums žmogų išsuks. Bet prie kokio aplinkybių, ką jums reikia čia dar daryti? Nuo kažko išeiti. Bet negalvoti taip, kad aš beveik nieko nedarysiu, vis tiek man likimo skirta, gal jis tada ateis, jeigu likimo skirta. Nu, čia yra viskas niekai, toks mąstymas. Žiūrim, ką jums reikia daryti. Jums aiškiai reikia suprasti, vat saulės korta, aiškumo reikia. Kaip jūs kursite santykius, jūs neturite aiškaus plano. Va, jūs esate nuliūdus, vat kad aiškiai esate nuliūdus ir emocionuojate, ir dabar vat laukiate ramiai, kada jisai ateis, tai va jūsų planas yra. Ką reikia daryti iš tikrųjų? Reikia pirmiausia save vertinti, vertinga ir ore būti. Pirmiausia, mylėti save, kaip sakom. Ką reiškia mylėti save? Tai reiškia neprisirišti, ne prie ko, neaukotis niekam, neleisti su savimi elgtis nepagarbiai, neleisti savęs įžeisti, negalvoti ten, pavyzdžiui, nueinat su vienu į pasimatymą ir pradedat jau įsivaizduoti kaip gyvenimo vyrą. Nereikia taip daryti. Va, romantika toliau krenta. Na, aš ką tik pasakiau, kortos iš paskos eina, va, žinutė, mato angelas trimituoja, čia romantiškas riteris. Nueinat į pasimatymą ir galvojat, oi, kada jisai dabar paskambins, ar jisai nepaskambins, kodėl jisai nepaskambina ir taip toliau. Va, taip prisirišti prie žmonių nereikia, po to jūs labai pergyvenate. O ką reikia daryti, žiūrime, Įvertinti kiekvieną vyriškį,
kad jisai jūsų neįžeistų, o čia yra įvertinimo korta. Mėginti santykius sukurti vertinant, ne per emociją, o mėginant įvertinti, koks tas yra vyrukas, koks tas vyrukas, ką jis dėl manęs daro, kaip jis bendrauja, kaip jų, koks jo požiūris ir taip toliau. Rodo džiaugtis gyvenimo kortos. Ir kažkokį tai desperatišką, va tą žūtbūt norą surasti, kad jūs kažkaip tai, suprantat, išgelbės kažkoks vyrukas, tai to reikia atsisakyti. Čia yra vėlgi jūsų klaidingas požiūris. Jums atrodo, kad jeigu jūsų gyvenimą ateis vyriškis, va tai viskas, pasibaigs jūsų vienatvė, pasibaigs problemos, pasibaigs liūdesys, taip nebus. Vėlgi yra klaidingos pas jūs mintis, klaidingas supratimas. Vyrukas gali į jūsų gyvenimą, žinot, kad pasakysiu taip, procentaliai, kad jums būtų aišku. Jeigu jūs pati savo susikursite laimę ir emociškai būsite stabili ir laiminga 90%, 90, tai va tą 10, kur trūksta, tas vyrukas gali jūsų tą laimę užpildyti. Bet ne daugiau. O jeigu jūs esate, ten sakykime, tik 10% laimės jaučiate, bet jūs galvojate, kad 90% ateis vyrukas ir jums užpildys, tai taip nebus. Jisai neturi, nei vienas vyras neturi tiek resursų, kad kitą žmogų, moterį papildyti 90%. Taip nėra ir taip būt negali. Tai vat jūs tą klaidingai suvokiate. Jūsų laimė turi susidėti iš jūsų pačios, iš meilės savo, iš jūsų planų, iš jūsų hobių, iš jūsų, nežinau, suknelių, batelių, iš jūsų pasiekimų, iš jūsų darbo, iš jūsų svajonių, kelionių, iš bendravimo, iš aplinkos, iš džiaugimosi gamta ir taip toliau. Ir tik tai kažkokią tai dalį turi sudaryti dar tas noras turėti vyriškį. Bet tai neturi apimti beveik viską. Gerai, ką jums daryti, kad tą vyriškį sutikti? Žiūrėkit, jums iš karto tokią naštą deda. Va čia jūs esate. Čia yra pakaruoklis. Jūs esate pasikabinusi ant tos minties ir dar čia kažkokia tai našta. Ką jums to visų reikia daryti? Nepriimti tos visos naštos. Čia rodo atmesti tai, atmesti. Bet pirmiausia, emocijas šitas atmesti ir norą prisilipdyti, prikipti arba į save, prie savęs pritraukti vyrą būtinai, va to reikia jums atsisakyti. Gerai, kaip elgtis? Su daug žmonių bendrauti. Jau krenta, va, netgi 3 čia vyrai krenta. Vienu metu bendrauti su daugiau žmonių, tačiau būti šaltai kaip ledo karalieniai. Neįsimylėti, neprisirišti, nepradėti įsivaizduoti, kad jau tas man patinka, va, tas norėčiau, kad būtų mano vyras vaikų tėvas ir amžinai būti su juo. Ne, šaltais nervais einant į pasimatymus su vienu antru trečiu, neinant į jokias seksualinės intrigas ir pirmas stengiatės pažinti žmonės, su jais bendrauti, prie jų neprisirišti ir juos analizuoti. Analizuoti. Tas, kuriam bus reikalingi tik intimus santykiai ir jokio rimto jis nenorės jokių rimtų santykių, jis atkris labai greit. Ir gali, aišku, jums būti per širdį atkristi, gali tas, kuris, pavyzdžiui, jums labiausia patiko. Bet jeigu jisai greit atkrito ir nebeina į ten į penktą, jau pasimatymą nebeina, todėl kad sekso dar nebuvo, tai vadinasi labai gerai, kad jis atkrito. Vadinasi, jis rimtų santykių ir nenorėjo. Tada jį papildys kažkas kitas, eikit dar su vienu į pasimatymą, dar su vienu, dar su vienu. Ir va taip analizuojat ir neskubat neįsipareigot, neįsimylėt, nei seksą neskubat niekur. Analizuojat žmonės, tų, kurių nereikia, tie, kurie su jumis nieko rimto nenori, tie labai greit atkris. Jie jau į 3 pasimatymus nuės, į 4 jau nebėjus. Ir jeigu jie jau nebėjo, nebenorėjo su jumis žiūrėti tik filmo, vaikštinėti, kalbėtis, eiti į kavinę, arba pildyti jūsų svajonių, arba jokių pastangų nenorėjo dėti, tik laukia, kada jūs į lovą nusitempti, taip labai gerai, tegul jie ir atkrenta.
Tie, kurie ilgiausiai su jumis bendraus, labiausiai jūs pažins, jūs duosite jiems laiko jūs pažinti, įsimylėti, jūs pati priprasite prie žmogaus, analizuosite vieną, antrą, trečią žmogų. Tie, kurie ilgiausiai užsilaikys jūsų gyvenimą, dės daugiausia pastangų, tai vat tie ir yra jau potencialūs kandidatai, tie, kurie nori rimtų santykių. Tai atsakau, kordo sako, bendrauti ne su vienu, neįsižiūrėti vienu, negalvoti, kur tas vienas dingo. Dingo ir nereikia, vadinasi, turiu kito telefoną, kitas parašys, tas, kuris parašė ir gerai, su tuo ir einu į pasimatymą, tas, kuris nebeparašė arba dėmesio ar pastangų nededa ir viso gero ir nereikalingas. Vat šitaip reikia rinktis žmonės. Kortos tokį jums patarimą duoda, nes kitaip būsite vėl nepatenkinta, nelaiminga, nusiminusi, nusivylusi, žinutės nesulaukusi, dėmesio nesulaukusi ir taip toliau. Nenori ir nereikia daugiau į pasimatymą, eikit su tais, kurie nori, kurie stengiasi dėl jūsų. Taip, čia suprantate, čia yra rimtas santykių kūrimas iš tikrųjų, santykių kūrimas yra be galo rimtas. Ir ilgas, ir sunkus procesas. Nes visi nori labai lengvai. Vat aš eisiu, nusišypsos kažkas, bus iš pirmo žvilgsnio meilė ir čia mes laimingai gyvensim. Nieko panašaus. Reikia kantriai ir ilgai, kaip kokią disertaciją rašyti, analizuoti, analizės atlikti, hipotezės iškelti, žiūrėti, kas čia gaunasi iš to, neįsimylėti, sekti, užsirašinėti netgi, va tas pažadėjo, neišpildė, minusas jam, o tas pasistengė, išgirdo mane, suprato, ko noriu, pliusas jam. Va taip reikia analizuoti žmonės. O paskui žmonės jau gyvena, turi vaikų ir paskui sako, o aš nežinojau, kad jisai ten pinigų neuždirba, arba aš nežinojau, kad jisai ten, nežinau, mama tempėsi kiekvieną dieną į namus. Nu tai reikia viską išanalizuoti, tam yra duodama žmogui ir sakoma, kurti santykius, kai kuriam santykius reikia viską sužinoti. O žmonės jau yra santykoje ir sako, aš nežinojau, kad tu toks esi. Kodėl nežinojai? Todėl, kad prieš lipant į lovą, lipant į santoką, einant kartu gyventi, žmogaus, tu nedavėjai laiko nei savo, nei jam to žmogaus pažinti, koks jis yra iš tikrųjų. Va čia yra problema ne tik jūsų, bet šiuo atveju matau, kad ir jūsų ta problema yra. Yra daugelio problema. Toliau žiūrėsiu dėl jūsų, tiesa, dar pažiūrėsiu, jeigu jūs klausysite kortų ir darysite taip, kaip kortos rekomenduoja, ar jūs šiuo metu per šios metus turėsite romantiškus santykius. Žiūrėkite, jums rodo, įsimylėjimas, susirašinėjimas, vienu metu su daug žmonių, daug žinučių ir gan greitai turėsite, jeigu tik pati norėsite ir klausysite, ką kortos sako. Bendravimo gali būti labai daug. Toliau draugai. Sakote, priešiškumas, jau čia pavydą, ar draugės pavydį. Gerai, pažiūrėkime. Draugių požiūrės į jūs, ar jos pavydį. Ne, netrodo, kad pavydį, bet jos nori kažkom tai jūs valdyti per emocijas. Ir jos mato, kad jūs galima valdyti per emocijas. Ar jums reikia draugauti giliai su tom draugiam, va moteris kažkokia? Ne, nereikia, atsiskyrėlis. Jums reikia tik taip mėginti paviršutiniškai prisitaikyti žaismingai prie situacijos. Jums nereikia giliai draugauti arba analizuoti draugių elgesį. Dar daugiau aš jums pasakysiu. Jeigu jums draugės neižiūrite naudos iš to bendravimo, tai tos draugės gali jums laiką tik suvalgyti ir naudos neduoti jokios. Tai jūs geriau skirkite laiko santykių kūrimui, vyruko paieškom, vyrukų palyginimui, pasimatymams, o ne draugėms. Naudos aš iš to nematau pas jūs. Jūs pati dar pergalvokite gerai, kam reikalingas, kokia nauda draugės yra jums. Toliau planai jūsų planai dėl būto pirkimo.
ar gerai būtų parduoti namus ir nusipirkti būstą, kaip jūs įsivaizduojate. Ar geras sumanymas? Matot kaip, sumanymas gal ir geras, bet to kortos sako, kad jūs šito plano per šios metus neįgyvendinsite. Planas geras, bet jis bus įgyvendinamas per ilgesnį laiką. Ir atsakymas taip, keiskite. Taip, bet jums dar reikės, nu, dar reikės palaviruoti, dar reikės, dar kol parduosite, kol nusipirksite per šios metus. Per šias metus nelabai spėsite viską sutvarkyti. Kaip jūs jausitės naujam? Gerai jausitės, labai gerai. Keiskite, tik tiek neįsigaskite, gali tai užtrukti ilgiau, negu jums atrodo. Galite keisti namus, džiaugsitės. Taigi, baigdama, aš jūs apkabinu. Linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės, rekomenduoju klausyti kortų patarimų ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.